Šiais metais, 2023-aisiais, Marijampolė buvo Lietuvos jaunimo sostinė. Ir įvyko daug renginių, daug pramogų, visokių diskusijų. Ir šiandieną mes atėjome apsilankyti Marijampolės jaunimo organizacijų tarybos apskritas stalas būstinėje. Ir atėjom pažiūrėti, kaip jie čia laikosi. Kaip matot, prisirašė visko ant lentos. Ir Evaldai, labas. Labas, Kajau. Taigi Evaldas yra pirmininkas. Ir Evaldai, aš norėčiau tavęs paklausti, ką šiais metais tokio nuveikėt, būdami, kadangi Marijampolėje jaunimo sostinė, ką nuveikėt? Iš tiesų, sunku pasakyti vieną kažkokį renginį, kuris buvo specialiai dedikuotas tik Lietuvos jaunimo sostiniai, nes stengiamės inkorporuoti savo visas veiklas, būtent akcentuodami sostinės formatą, tai galime pasidžiaugti tikrai dideliu ir kūrybingu jaunimo miesteliu, kur pristatėme kitas jaunimo organizacijas ir patys prisistatėme. Žinoma, festivalis Pasileidžiam plaukus, kurio metu irgi kvietėme susipažinti su jaunimo politika, ir diskusijos su savanoriais, kviečiant susipažinti tiek su pilietiniu pasirengimu, tiek su savanorystė apskritai ir dar daug kitų veiklų. Būtent paminėjai diskusijas, kokios problemos dažnos iškyla jaunimui ir kaip galbūt padedat jūs jaunimui jas išspręsti? Tai iš tiesų jaunimo problematika keičiasi labai sparčiai ir galbūt anksčiau tos visos veiklos jaunimo organizacijose buvo labai aktualios, o šiuo metu turime ieškoti kitų metodų, kaip pritraukti jaunimą, bet džiaugiamės, kad per įvairius metodus, pavyzdžiui, pokalbius su komikais, su stand-uperiais galime paliesti irgi daug svarbių temų ir supažindinti jaunus žmonės su karjeros galimybėmis arba mokslais ir kitais gyvenimo sunkumais. O turbūt, ką dažniausiai tenka girdėti, tai kad mieste nėra ką veikti, bet turbūt jeigu nenori pats, tai niekas ir neprivers ateiti. O dabar, kadangi mes jau nebebūsime jaunimo sostinė, tai ar veiklos baigsis visiškai, ar mes jau grįšime į Marijampolę, kokia jinai buvo prieš tai, ar kaip tęsis viskas? Tai veiklos tikrai nesibaigs, mes ir esam toliau nusimatę vykdyti tas pačias veiklas, tik dar geriau, dar kokybiškiau ir dar labiau patraukliau jaunimui ir tikimės, kad ir kitos organizacijos, tiek po mūsų skėčio esančius, tiek su jaunimu dirbančios irgi taip pat neatleis gazo pedalo ir toliau sėkmingai važiuos šitą linkmę. Ar daug gerų atsiliepimų gauta, ar ir blogų buvo galbūt? Atsiliepimai daugiausiai geri, kadangi pirmaisiais metais šis titulas yra skirtas, tai visi džiaugiasi tiek renginių gausa, tiek jų įvairumu, pasiūla ir dalyvių įsitraukimu, tai tikrai visi džiaugiasi ir tikime, kad 25 metais irgi sostinė bus taip pat puikia. Gal mes net jiem padėsim, nuvažiavę pas juos. Kaip tu galvoji, kas buvo geriausia šiais metais, kaip jaunimo sostinė būtent tau? Geras klausimas. Manau, kad turbūt tas fokusas būtent į jaunimą visoje savivaldybėje ir diskusijų problematikos ieškojimas apie jauną žmogų, kas jam yra svarbu ir patrauklu. Ir man jau kaip perinančiam į tą vyresnio jaunimo kategoriją taip pat labai patiko, kad buvo atkreiptas dėmesys ir į vyresnio jaunimo problemas, į darbo pasiūlą, čia gyvenamojo būsto galiai bei kitas vyresniam jaunimui aktualias veiklas ir ne vien tik tai parkų ar suoliukų gražinimą, bet ir tai, kas būtų patrauklu ir vyresniam jaunam žmogui. Daugelis turbūt nori prisijungti į kažkokią organizaciją, bet nežino, kaip tai padaryti, kur nueiti, tai kur galima susirasti jūs ir kur galima pas jūs susirašyti. Tai vienijam 14 jaunimo organizacijų, kurios veikia labai skirtingai, yra tiek su vyresniu jaunimu dirbančių, tiek moksleiviško amžiaus. Tai kviečiu susirasti internete mūsų internetinę svetainę mjotas.lt, ten galima rasti visą informaciją apie narius. Ir taip pat parašyti mums visada galima į Facebook'e per Messengerį, Marijampolės jaunimo organizacijų taryba, apskritas stalas mūsų puslapis yra, taip pat galime susirasti Instagram'e ir galima parašyti ir tikrai noriai atsakysime ir pasiūlysime, kur galima prisijungti. Taip, tai aš irgi kviečiu užsiregistruoti, užsirašyti, tapti savanoriu, nes tikrai tęsime visas nuostabias, kaip ir sakė Evaldas, visas diskusijas, visas pramogas. Tai ačiū tau, Evaldai. Ačiū.
Su jumis kartu Kajus, jaunimo sostinės ambasadorius.